TV3 ir Seb Bankas pristato 16-ąją išsipildymo akciją. Žmogus yra stiprus, nes jo viduje gyvena arkliukas. Mūsų visų arkliukas – gerumas. Mes sujungiame jėgas ir kviečiame į šventinį išsipildymo akcijos paramos koncertą su Stano, Vaidu Baumila, Lemon Joy, Ieva Zasimauskaitė, Ovidijumi Vyšniausku, X-Faktorių žvaigždėmis, Monik ir Gyčiu Paškevičiumi. Penktadienį, 7:30 vakare, tiesioginė išsipildymo akcijos paramos koncerto transliacija iš Kauno rajono Raudondvario dvaro.